pamatai, tai mobiliai. Daug judėjimo yra be kamulio, o čia Ernestas Ežerskis iš viršaus smakė kamulį dabar. Iš Semalio naugas ir vėl gražino taško pranašumą Panevežio Techaso komandai. Ernestas Ežerskis, krepšininkas, kuris buvo prieš du su Niuliu. Dar vienas blokuotas metimas, Šilinskis blokuoja Semalio naugą, čia du prieš vieną ir dar kartą iš viršaus. Ernestas Ežerskis po rezultatyvaus Šarūno Kulevičiaus perdirbo. Pelnydamas ketvirtąjį tašką vėl gražina vieno taško persvarą. O čia dar vienas perdėtas kamuolys, Ernestas Ežerskis iš viršaus ir plius 7. Techaso ekipos persvara. Lyg būtume matę to epizodo pirmąjį. Ir niekas kartojimo, vėl lygiai taip pat perdėmas.